šiandien nepataiko tritaškių jau 3 iš 33 šį sezoną. Magiški 3 trejo, tai jo čia magiškas Arno Bučevičiaus skrydis. Iš tikrųjų šiose rungtynėse. Sergiūnas. Ivanauskui, bet klysta Rapolas Ivanauskas. O čia Markelas Džonsonas pakilo į stratosferą alkūnę, faktiškai mietė lankas. Čia šį vakarą labai realu Dzūkijos pergalingos. O Jostas Furmanavičius ir jo oro linijos. Puikus čia Furmanavičius dėjimas. Dėjimas kutas į dešinę į stiprią pusę. Ir gintis, ir čia koks krepšinis Pasvalyje. Fantastiškas epizodas gynyboje, o tuomet greitam puolime galą ir pritrūkti. Šių dviejų klubų tarpusavio akistatoje Vilniečiams sukratė krepšininkai iš Kėdainių. Koks perdavimas ir koks dvitaškis. Vaidas Kariniauskas.